HMS is a Medjet. Lietuvos ryto vyriausiasis treneris kalbėjo apie tai, jog visiškai mums buvo nesvarbios tos paskutinės rungtynės Eurolygoje. Mes turėjome vos keletą treniruočių, kurias galima suskaičiuoti ant vienos rankos pirštų. Ir mes ruošėmės mačui su Žalgiriu. Ir Česnetų zonas pataiko, jis tiesiog mėgaujasi krepšiniu. Žalgirio komandos amerikietis ir per didžiąją tarptautą išsiaiškino, kad šalia manęs ir ne ten buvo jo draugas, o jo brolis, kuris labai džiugoja dėl kiekvieno sėkmingo set. Žiūrovai yra įpratę, kad tokiais epizodai žalgiriečiai dažniausiai linčmina publiką čia Žalgirio arenoje, tačiau Prienų komanda irgi. Хорошо знающие команду Жадевица, знающие их, в общем-то, достаточно сильно обновленный состав, наблюдает. Savanaudžiškai žaidėjai kaip Jonavičius, na, jis tiesiog yra perlai. Πάσα είναι καλή και ακόμη να γίνονται.